Įdams Vilniaus International Meridian School. Jūs pasveikino choro Meridianas vaikai ir ketvirtos šokėjai. Taip pat jūs pasveikinti nori mokyklos direktoriaus pavaduotoja Jolanta Riaukinė. Sveiki taip gausiai susirinkę ir tikrai nesitikėjome, galvojame, atvyks šiek tiek mažiau. Tai smagu, kad mūsų organizuojamas konkursas pritraukia štai tiek daug mažųjų, jaunųjų matematikų. Taip pat jie turi labai, matau, didelę palaikymo komandą, tai jūs artimuosius, tėvelius, mamas, močiutes, mokytojus, kurie ruošia šiam konkursui, šiai olimpiadai. Pasiekėt tikrai gerų rezultatų, patekote į Lietuvos dešimtuką. Tai jūs visi esate laimėtojai, jūs visi esate prizininkai, jūs visi esate matematikai. Šito konkurso šūkis buvo, kiekvienas gali būti matematiku. Tai kaip ištaisėm rezultatus, mes sakėm, na iš tikrųjų vaikai šiemet ir įrodė, kad tikrai daug gali būti matematikas. Tai sveikinam jūs visus. Galit savo iš tikrųjų paploti drąsiai, aš tikiu, kad jau plojot ir iš džiaugsmo. Dar abitų jūsų pradėjų paplojų. Na, o šiandien tikimės šią šiek tiek apniukusią dieną, gal dabar ir nelabai patogiai stovėdami, bet gavę apdovanojimus, nusišypsosite vieni kitiem. Ir kitais metais taip pat linkime dalyvauti, laimėti ir visada savo širdyje būti laimėtojais, jeigu jums patinka matematika. Nors daug apie matematiką žino, bet žadėjo mažai kalbėti mūsų mokyklos matematikos mokytojas Andrius Bernikevičius. Gerbiami tėveliai, mokytojai ir mokiniai. Man kaip matematikos mokytojai be galo smagu matyti tiek daug jaunųjų matematikų vienoje vietoje. Kaip ir pavaduotojas sakė, jūs visi jau esate nugalėtojai. Jūs praėjot pirmą etapą, praėjot antrą etapą ir visi geriausiai dabar esate čia. Kągi jums duoda matematika be gerų pažinių ir be prizų, kurios gaunat olimpiadose ir konkursuose? Tai ne tik aštrus protas, tai ne tik erelio žvilgsnis, kuris leidžia pamatyti dėsnius ir ryšius ten, kur paprastoji mirtingoji akis jų nemato. Tai visų pirma yra charakterio formavimas. Geras matematikas, jisai myli matematiką ir jisai neleidžia savo su ja elgtis bet kaip. Matematika atveria savo grožį ir paslaptį tik tiems, kas yra atkaklus ir be galo kantrus. Dėl to jums aš linkiu kiekvieną sunkią užduotį, uždavinius, dantimis ir nagais griebti, būti alkaniems, visada uždavinėti klausimą, kodėl, ginčytis, nesutikti netgi su mokytoju, ieškoti jo klaidų. Ir nes geras mokytojas atvirkščiai pasidžiaugs, kad jo mokinys masto savarankiškai, ieško klaidų ir tikrina svetimas tiesas. Galima būtų dar pridurti ir tai, kad ir kas benutiktų, ar pralaimėtumėt, ar laimėtumėt, visada išsaugokit tą ieškojimo dvasę. Ir jeigu mylėsite matematiką, matematika mylės jūs. Dar kartą sveikiname visus čia atvykusius ir linkime, kad tai taptų tradicija kiekvienais metais atvykti čia į Meridiano mokyklą, užlipti ant scenos ir būti pagerbtiems. Ačiū. Na ką, mažiau kalbų, daugiau darbų. Diplomus ir apdovanojimus įteikti mums šiandien padės Tarptautinio matematikos konkurso Pangėja 2017 koordinatorė Lietuvoje Daiva Mieliauskinė. Ir mūsų mokyklos aštuntokai
kurie tikrai šauniai sutiko šiandien mums pagelbėti. Taip pat mes labai dėkojame mūsų mokyklos direktoriui, kuris mums leidžia būtent organizuoti šį konkursą, skatina, ne tik leidžia, įkalbinėja kartais. Kartais mes sakom, gal jau nebereikia, direktorius sako, tikrai matematikų daug Lietuvoje ir reikia. Štai tikrai dėkojame savo direktoriui, kai jums eina. Na ir dabar pirmiausia, mes norime įteikti diplomus mokykloms, kurių moksleiviai užėmė pirmas vietas. Prašysime, jeigu yra ar direktoriai, ar pavaduotojai, ar mokytojai tų mokyklų, jeigu ne, tai gali ateiti pasiimti tėveliai arba moksleiviai, pasiimti diplomą pirmos vietos laimėtojo mokyklai. Ir sulaukti pirmos vietos laimėtojo. Kviečiame kantriai laukusius pirmos vietos visų klasių laimėtojus. Taip pat jie gaus po mažą dovanėlę, pagėjos puodelį, kurį turės perduoti savo mokytojai, kuris juos paruošė šiam kursui. Ir labai norim paprašyti truputėlį palaukti fotosesijos ir po to mes visi čia nusifotografuosime.